Sukanka 35 metai, kai Lietuvoje buvo atkurta Caritas organizacija. Apie tai portalo Bernardinai LT pokalbis su Lietuvos Carito tarybos pirmininku, Kauno arkivyskupijos Carito vadovu, diakonu Arūnu Kučiku. Kalbina žurnalistas Tomas Kemzūra. Praėjo 35 metai nuo Carito atkūrimo Lietuvoje. Kokią reikšmę turėjo ir šiandien turi Caritas veikla? Manau, kad Caritas per tą laiką iš tikrųjų padarė nemažai darbų ir poveikio tiek bažnyčiai, tiek visuomeniai. Nes Carito jau yra tokia prigimtis, kaip bažnyčios socialinės misijos dalies, kad viena kryptis yra į bažnyčios bendruomenės vidų nukreipta veiklos ir laikysenos, o kita, jeigu galima taip dalinti, į visuomenę. Tai keletą dalykų galėčiau turbūt įvardinti, kad vis tik ypatingai pačioj pradžioj pirmoji karta prisidėjo prie to, kad Caritas kaip Lietuvai atgavus nepriklausomybę turbūt vienintelė tokį platų tinklą turinti nevalstybinę organizaciją, ką tik atsikūrusi, turėjo galimybę suteikti pagalbą dideliam kiekiu žmonių. Kitas dalykas, kad ne tik ir ne tiek apeliavo į valdžios pareigas pagelbėti žmonėm, nors tai irgi buvo svarbu, bet tuo metu socialinė politika dar tik tai formavosi. Dar buvo tokioj net buvusio sistemos griuvimo stadijoje, tai Caritas vis tik prisidėjo prie to, kad galima ir patiems imti organizuoti ir pagelbėti vieni kitiems. Ir trečias dalykas, žinoma, tuo metu ypatingai, kad priėmė pagalbą iš vakarų šalių, ypatingai bažnyčios, geros valios žmonių, didelę dalį įvairios labdaros ir organizavo jos paskirstimą tiems, kuriam reikia viso Lietuvos teritorijoje. O tuo pačiu Caritas buvo viena iš pirmųjų organizacijų, kuri galbūt ir tą laikyseną tokią vargstančių, stokojančių žmonių atžvilgių puoselėjo, pristatė ir patys mokėsi. Ir kitas dalykas, Caritas kaip vieni iš socialinio, profesionalų socialinio darbo pradininkų Lietuvoje per Caritą ir Amerikos viskupų konferenciją Lietuvoje buvo pradėtos pirmosios socialinių darbuotojų rengimo studijos, kurios paskui jau ir atsirado ir kitose aukštosiose mokyklose. O šiandien kas nors labai stipriai keičiasi ar viskas išlieka panašiai? Šiandien Caritas yra tapęs vienu iš socialinės srities organizacijų, nevyriausybinio organizacijų, vienu iš veikėjų, vienu iš didesnių, sakykime, tarp didžiausių, šalia kitų tokių didesnių organizacijų, tačiau ne vieninteliai, kaip kad buvo. Iš vienos pusės, iš kitos pusės, Caritas iš tikrųjų jau tvirtai atrado savo, sakyčiau, tapatybę ir tą sampratą tiek su pagalba kitų šalių bažnyčių Carito organizacijų, tiek patys ieškodami, kad reiškia tiek ir bendruomeninis, savanoriška veikla, jos stiprinimas, tiek ir profesionalus socialinis darbas tam tikrom asmenų grupėm, kuriems savanoriškai vien pagelbėti neįmanoma. Tai va, šiandien Caritas kaip tik plėtoja tokias tas sistemas ir gal trečias dar dalykas būtų, Caritas mokosi ir jau gana neblogai einasi, taip sakant, mažinti pagalbos poreikį iš užsienio šalių ir telkti resursus mūsų šalies, mūsų žmonių geros valios ir viešųjų finansų resursus, kad galėtume pagelbėti stokojantiems žmonėms. Kaip bėgant laikui keičiasi žmonių poreikiai Carito pagalbai? Sakyčiau taip, jeigu labai trumpai, kad jeigu pačioj pradžioj Caritas turėjo atsikūręs Caritas prieš 35 metus ir dar pirmus 5, 8, gal pirmus 10 metų, bažnyčios terminais kalbant daugiau skyrė dėmesį gerų darbų kūnui. Tai yra pavalgydinti, aprengti, priglausti, suteikti pastogę. Ilgainiui ta kaita yra į tą pusę, kad mokomės darbuotis teikdami pagalbą žmogaus sielai. Išklausyti, padėti, tarpininkauti, suprasti, palydėti, netmetant ten, kur reikia ir materialių poreikių. Tai jeigu taip jau visai apibendrinai, tai sakytume, toks yra etapas, kad dabar mokomės būtent to iš karto neapčiuopiamos tokios veiklos darbos, bet laikysenos žmonių atžvilgių. Kasdienė Carito veikla reikalauja nemažai investicijų, tokių kaip finansų, žmogiškųjų resursų. Kaip susidorojate su tokiu, na, pavadinčiau, nuolatiniu iššūkiu?
Čia turbūt žmogiškieji resursai, žmogiškieji ištekliai, tai viena vertus turim tas tokias nuoseklės veiklas įvairiose mūsų karito struktūrose, kad aišku telkiam savanorius ir iš savanorių atsiranda taip pat tų, kurie labiau įsitraukia, kurie organizuoja kitus savanorius, reiškia pats tas toks resursas savanorių palaiko vieni kitus, o ypatingai per pandemiją, pagalba pabėgėliams, karo pabėgėliams, tai savanorių turėjom iš tikrųjų dar didesnį skaičių. Tai čia tokiu būdu atsinaujinam. Profesionalių socialinių darbuotojų yra sunkiau iš tos pusės, nes ne dėl to, kad trūktų socialinio darbo specialistų, jų dabar Lietuva ruošia, bet mes vis tiek ieškom žmonių, kurie mums būtų priimtinos ir karito nuostatos laikysena žmogaus atžvilgių, ne tik teikti pagalbą, bet ir nuolat paisyti žmogaus orumo. Kaip pasikeitė karito veikla prasidėjus karui Ukrainoje? Turėjom, žinoma, viršyti savo turimas galimybes, tai atsivėrė arba, sakysim, nauja, taip vadinamas, sritis humanitarinės pagalbos. Vilniaus regionas, Vilniaus vyskupija ją jau turėjo, bet kitos vyskupijos, vyskupijų karitai, būtent tą pagalbą ukrainiečiams kaip ir atvėrė kaip naują savo veiklos kryptį, kurioje tikrai buvo įmanoma sutelkti nemažai savanorių. Kitas aspektas įdomus, kad būtent teikiant pagalbą ukrainiečiam ir priimant ukrainiečių karo pabėgėlius, labai vertinga buvo vyresnės karito kartos žmonių patirtis karitiečių, todėl, kad jie mokėjo rusiškai ir moka rusiškai. Tai su nemaža dalim galėjo tikrai padėti susikalbėti, padėti ir pagelbėti, ko jaunesniai kartai buvo sunkiau. Teko girdėti, kad karitas ketina pradėti rinkti pagalbą Ukrainai Lietuvos bažnyčiose. Kadangi minim 35 metus nuo atkūrimo karito, tai nesinori tokiame kontekste vien tik tai švęsti ir džiaugtis, nors yra iš tikrųjų ką minėti, tačiau manėm, kad yra prasminga minint vis tiek skirti dar dėmesį ir telkti pagalbą toliau Ukrainai, Ukraino žmonėms. Ir čia karitas skelbia su tuo susijusią akciją, jau 7 pagalbos Ukrainai, Ukraino žmonėms akcija, kuomet yra renkami negendantis maisto produktai, tam tikros higienos priemonės, dar kiti dalykai, kurie yra pagal tam tikrą konkretų sąrašą, taip pat telkiamo priimamos aukos, pervedimai, tai, ką daro karitas plačiai. Tuo pačiu vyskupai, Lietuvos vyskupų konferencija 14 dieną yra paskelbusi ateinantį sekmadienį rinkliavą bažnyčiose ir surinktos lėšos aukos bus skirtos taip pat Ukraino žmonėm. Tiek tai, ką karitas sutelks lėšas, tiek kas bus gauta aukojant bažnyčiai, visa tai kartu bus perduota Ukrainos karito organizacijom, todėl kad karitas veikia per savo partnerius Ukrainoje, o jie jau padės ten esantiems žmonėms, su kuriais nuolat dirba. Kas yra didžiausi karito geradariai, remėjai, aukotojai ar šiaip aktyviai į jo veiklą įsijungiantys žmonės? Karitas, sakykim, taip laikas nuo laiko turi ir su įmonėm bendradarbiauja, kurios geranoriškai žiūri įvairaus profilio įmonės, čia net išskirti turbūt būtų labai sunku, kurios prisideda prie karito veiklos, bet aš sakyčiau, turbūt vis tik didžiausią dalį sudaro, tai tie žmonės, kurie nebūtinai aukoja po daug, bet kažkaip ir dėl savo tikėjimo, turbūt kaip tikėjimo bendruomenės nariai, ir tiek kaip geros valios žmonės, kuriems rūpi ir Lietuvos gyvenimas, ir kad mūsų vargstantis gyventų geriau arba turėtų šiek tiek geresnės sąlygas, tiek pagalba Ukrainos žmonėm, reiškia tie žmonės savo nedėlėm aukom ir parama ir daiktais, kurios neša, yra mūsų pagrindiniai remėjai taip pat, tai nors jiems irgi labai padėkoti, nors jų negalim nei pamatyti taip, nei sužinoti konkrečiai, kas jie yra, bet tikrai jų palaikymas yra labai didelis. Sukanka 35 metai, kai Lietuvoje buvo atkurta karitas organizacija. Apie jo veiklą pasakojo Lietuvos karito tarybos pirmininkas, Kauno arkivyskupijos karito vadovas, diakonas Arūnas Kučikas. Jį kalbino žurnalistas Tomas Kemzūra.